¿Yo qué? ¿Te llevaron maltes? Y tú flowing. YouTuberis Simonas Dailidė pakvietė mane į eketės iššūkį. Martas, priėmė iššūkį. 9 valandą atvažiuoti prie žalių ežerų ir išsimaudyti eketėje. Tai aš sutikau, bei pasikviečiau savo draugą Džiugą. Minus 18. Ką aš darau? Aš taip ilgai taip anksti nesikėliau. Dabar kai atsikėliau, jaučiasi, kad kokia mokykla tu eisi. Nice. Ką dabar daryti? Labas. Labas. Nu, spiekas neužsivedu. Ačiū labai. Labas, Džiugai. Po 9, 8. Kada prasideda? Ai, 9. Ne, tai tiesiog 9 pakvietė, nes jis pats ten 9 yra. Bet, nu, kaip aš galėjau žinot, kad mašina neužsikurs? Man nykštys jau su šalės. Nu ir ką? Nu ir ką? Įtraukot, palauk. Palauk, palauk. Su skuduru visas gumas pravaryk ir neturėsi tokios problemos. Tau nuplėžysi savo gumą, supranti, kas jie. Okei. Okay. Įlysim ir tada dar iššoksim kartu. Ai, tu dar taip nori. Aš vat galvoju, ar man kažką crazy, žinai, daryti, nes ką čia basic tas įlysim. Ne, Simonas, keep it chill. Tarp kitko, aš girdėjau, man Simonas rašė, kad ten mirė du žmonės. Yeah. Nice, real information. Džiugai, gal einam pristraukimą padaryt. Davai, davai, varyk. Panelės Džiugas vienišas. Nu ką, laikyk jo. Opa, opcija. Kaip šalta. Jis jau dar šalčiau pasidarė. What the fuck, legit rankom tai žiūrė šalta pasidarė. Kągi čia turim? Turim pažadą ištiesėjusi. Labas, Simonai. Sveikas, jo. Nu ką, kaip vaizdas? Ai, žiūrė šalta. Atiduok pinigus. Bandom apšilti. Tos eketės formo kaip toks piešinys, kurį piešiau visą laiką mokykloje. Eketės televizija. Šalta, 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 šalta. Kaip karšta, kaip faina čia, kaip karšta, minus 20. Nice. Greičiau renkis ir mane operatuok. Vienas, du, trys. Vau! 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 Tiesiog... Tiesiog nejaučiu galvų ir ladį pirštų, pažiūrėjau, nejaučiu. Kojų irgi nesuprantu, jaučiu ar nejaučiu, net nežinau. O kaip sušilt? Kaip sušilt? Nebesušilt. Pirštų. Oi. Kas su mano plaukai darosi? Žodžiu, dabar sėdėm tiesiog mašinai 10 minučių, kokį šildomės su kondiškė, nes galūnės tiesiog visos nušalusios. Džiugas sako, tu jauti kojų pirštus, aš sakau, jo, jaučiu. Ir tada nusėmiau patikrinti, su rankom priliečiau, žiauriai šilti tie pirštai, o aš su kojom visiškai nejaučiu, kad ten šalta, o su rankom jaučiu. Tai pasirodo, man atrodo, tiek šalta, kad aš nejaučiu, kad šalta. Žodžiu, negerai, tai mes dabar šildomės tas galūnės ir aš nesitikėjau, kad toks stiprus poveikis bus viso šito. Pamenu, kai aš išlipau iš tos eketės ir pradėjau rengti, susidėjau mėgstinį, tai aš savo kojų tiesiog galim sakyti nejaučiu. Atrodo, šalta, nešalta, nesuprasi, koks jausmas, tiesiog nei šalta, nei karšta, užsidėti tas pirštinės ir atrodo, nežinau, į nieką įkišai, nes taip šalta. Tai tik išlinom, iš karto tiesiog bėgom į mašiną, aš nesuprantu, kaip ten Simonas gali toliau vlogint. Nu, Džiugai, tu buvai žmogus, kuris labai norėjo į šitą challenge'ą. Ne, niekada, nepatir, labai patir to nedaryt, visiškai, not worth it. Priešičiau šior, prie minus vieno, max. Mes čia, man atrodo, tiesiog tokie nubai. Būtent not experienced šakės. Challenges tai tikrai yra ką patirt. Not worth it, not worth it, not worth it, not worth it.
Visiškai. Grįšiu namo, pagyvensiu ir pavyškinsiu. Žinosiu, kad pirštą reikės pjauti visus. Kaip aš gaiminsiu, kaip aš dirbsiu. Ne, jau geriau, jau gerai. Labą dieną, norėčiau įsisakyti pizzą egzotišką mažesnio dydžio. Iš 15 minučių. Gerai, super, ačiū jums labai. Man užkniso va šitas kavas. Tai padarant tokį šitą klipą mini išvadą, aš sakyčiau, kad pats sunkiausias dalykas, ką reikėjo ištverti, tai tas šaltis po vandens išlindimo. Nors mums ir buvo žiauri šalta, mes susišildėm, grįžom namo, jau praėjo visą dieną, visiškai nieko neskauda, viskas super, viskas nice, visi sveiki. Tai jo, realiai patirtis, tikrai manau žiauri smagi, kurią aš tikrai prisiminsiu. Ačiū dar kartą Simonui, kad jisai pakvietė mane į šitą iššūkį. Jo kanalas yra apačioj ir aš ten jo vlogė esu, tai galit pažiūrėti. Ten cringe, bet nieko tokio. Gerai. Pasiieškai, palinkėjimą. Eikit maudytis. Labai good experience. Tikrai nebeitas.